Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą Aklas pasimatymas, su jumis aš Andžejus Ravanas ir tai reporterio rubrika. Šiandien pakalbėsime apie multikultūrinį centrą Padėk pritapti, kuris padeda romų tautybės asmenims susitvarkyti su kylančiais iššūkiais. Plačiau apie centro veiklą pasakojo direktorė Inga Kreivėnaitė. Tai aš esu Inga Kreivėnaitė, multikultūrinio centro Padėk pritapti vadovė, edukologė, projektų koordinatoriai, na, kaip ir daugelis mes nevyriausybinės organizacijos, labai daug funkcijų atliekam dirbantys žmonės. Tai centras Padėk pritapti veikia nuo 2010 metų ir jame lankosi įvairių tautybių vaikai, bet didžiąją daugumą sudaro romų tautybės vaikai, jaunuoliai, saugę asmenys. Tai veiklą pradėjom vykdyti kaip mažas centriukas multikultūrinė erdvė, kurioje po pamokų pradėjo rinktis vaikai, kuriems mes padėdavom atlikti namų darbus, turėdavom edukacinius įvairius susėmimus, na ir vėliau tie vaikai, pradinukai užaugo, praplėtėm savo veiklą į ketveros jaunimo erdvės. Na ir šiuo metu dirbam su vaikais, jaunuoliais, šeimomis, padedam įvairiais socialiniais klausimais, tai tvarkytis pašalpų įvairius dalykus ar būto sprendimus, susimam advokaciją, daug bendradarbiavim su savivaldybe, tautinių mažumų departamentu. Tai ta veikla mūsų tikrai gerokai prasiplėtė ir na, iš mažo dienos centriuko išaugom iki, sakykime, didelio centro, kuriame visos romų bendruomenės poreikis stengiamės atliepti vienoje vietoje. Labai svarbu sukurti saugią erdvę, kurioje vaikai ir jaunuoliai norėtų lankytis, nes mokykloje vis dar neretai susiduria su diskriminacija romų tautybės asmenys, atstumimu. Tai labai norim užtikrinti tą vietą, į kurią vaikai norėtų ateiti. Ir laimėje jie vis dar nori čia labai lankytis, ateiti. Tai viena pagrindinių veiklų, tai yra pagalba pamokų ruošoje, nes vis dar sudėtinga dėl daugiakalbystės, dėl žemo tėvų raštingumo, vis dar sudėtinga romų tautybės asmenims mokytis ir jiems tikrai reikia papildomos pagalbos, ypač lietuvių kalba, tai padedam atlikti namų darbus. Na ir įvairūs neformalaus ugdymo užsiėmimai labai svarbus, nes pastebim, kad ypač aktyviems vaikams labai tinka neformalūs, įdomus, įtraukiojų ugdymo užsiėmimai. Taip pat vasaros užimtumas organizuojam kiekvienais metais net po keletą stovyklų, kad vaikai turėtų galimybę išvykti iš Vilniaus, nuvažiuoti prie jūros, pabūti prie ežero, turiningai praleisti laisvalaikį. Inga papasakojo ir apie projektą, kuris gavo apdovanojimą nacionalinėse lygybės ir įvairovės apdovanojimuose. Tai kartu bendradarbiaudami su iliustratore Akvile Magic Dust sukūrė komiksą, nupiešk man kelią iliustruotą romų istoriją, kurį piešė Kvilė, bet padedama vaikų. Ten buvo įdėta komiks ir vaikų iliustracijų. Idėja patraukliai įdomiai papasakoti Lietuvos romų istoriją. Na ir dažnai ką matom, kad kartais tos metodinės medžiagos, tokios kaip vadovėliai, yra leidžiamos na, įvairiom temom ir nelabai naudojamos ir nelabai kas skaito. Tai labai norėjom, kad sukurti patrauklę metodinę medžiagą, kurią galėtų naudoti tiek mokytojai mokyklose, tiek moksleiviai skaityti. Na, komiksas tikrai yra ta patraukli, tokia žaisminga, neformali forma, knyga, kurią pasiemus gali greitai perskaityti. Ten yra maždaug 35 puslapių komiksas, tai greitai perskaitai, bet gauni daug informacijos ir galbūt nori toliau plėsti žinias ir daugiau sužinoti apie romų kultūrą ir istoriją ir visą gyvenimą jų Lietuvoje. Tai tikrai komiksas matom, kad susilaukia labai daug dėmesio ir tiek ir mokytojai susidomėjo, na, įvairiaus amžiaus žmonės, ne tik vaikai, jaunuoliai, mokytojai ir turim planų išversti komiksą ir į anglų kalbą ir ateity pristatyti užsienio partneriam. Komiksas pasakoja romų istoriją nuo 15 amžiaus, nuo tada, kai jie gyvena Lietuvoje ir viskas regima vaikų akimis. Tai pagrindiniai veikėjai yra berniukas ir mergaitė, moksleiviai, kuriems mokyto užduoda užduoti pristatyti romų istoriją. Na ir paaiškė, kad jie tos istorijos visiškai nežino patys ir
eina pas savo senelę, klausia senelės, kuri papasakotų romų kelią Lietuvoje ir kaip jie čia gyveno ir įvairiais amžiaus tarpsniais su kokiais sunkumais susidūrė. Su įvairiais sunkumais romų tautybės asmenys deja dar susiduria ir mūsų dienomis. Mat, visuomenėje apstų stereotipų apie juos. Inga pasakoja, koks yra geriausias būdas išgyvendinti stereotipinius įsitikinimus. Na, visada geras receptas yra gyva pažintis ir dalykai, prie kurių mes prisiliečiam, su kuriais susipažįstam, tai priverčia permastyti stereotipus ir nuostatas atėjusias dažnai netgi ne iš pačių, iš tėvų ar iš aplinkos. Nes kartais, kai pakvestionuoja žmonių stereotipus, iš kur jie gimė, tai paaiškia, kad žmonės ir nepažįsta tų romų tautybės asmenų ir nėra su jais susidūrę, tai girdėję, matę, kažkur stotyje, bet artimesnės pažinties neturi. Tai vat visą laiką kviečiam pas savanoriauti, ateiti į padėk pritapti, susipažinti su vaikais, jaunuoliais, vėliau susipažinti su tėvais, seneliais ir tokiu būdu keisti tas nuostatas. Tai taip, gyvas prisidėjimas, gyva patirtis yra labai geras receptas ir būdas keisti egzistuojančias nuostatas. Ir domėjimasis, kuo daugiau skaitysim, kuo daugiau sužinosim ir kuo labiau suprasim apie, tarkim, sisteminę diskriminaciją ir matydami, kad romų bendruomenė diskriminuojama viso Europoje nuo 15 amžiaus ir su kokiais sunkumais susidūrė ir tas pats romų holokaustas išgyventas, tai tikrai labai daug skaudžių patirčių ir daug atstumimo, daug diskriminacijos, tai kartais tas visas istorinis kontekstas irgi padeda suvokti, kodėl tai žmonės taip sunkiai vis dar gyvena mūsų šalyje, ta ekonominė situacija, prastai išsilavinimas žemas ir na, visgi suvokti, kad tai nėra pačių žmonių pasirinkimas. Tai kuo daugiau domimės, kuo daugiau susipažįstam, bendraujam, tai tikrai geras kelias keisti stereotipus. Dėkojame Ingai Kreivienaitei už pokalbį, na, o mes dabar klausomės muzikos, po kurios ir pratęsime aklą pasimatymą. Likite su mumis.